Kągi, treneri, sveikiname jūs su pergalė, iškovotas bilietas į aštuntfinalį, turbūt vienintelis toks pozityvus dalykas šis rungtynės ir buvo ta pergalė. Taip, sveikinu komandą su pergalė, su praėjimu į kitą etapą. Rezultatas tenkina, rungtynių eiga tikrai ne. Ir gerai, kad taip viskas baigėsi. Mes galėjom prisidirbti savo dar daugiau reikalų ir sakau, taurės, tai yra tos rungtynės, kur tu negali suklysti, tai yra iš vienų rungtynių, taip kad nepaisant to, bet minė tikrai davė rimtą kovą ir pagarba jiems, taip kad mums reikia susimastyti, jeigu mes galvojam, kad mes galim sužaisti pusę kojos, tai tikrai taip mes klystam, bet tai yra. Tai turbūt aš kažkur tai nedasibeldžiau iki rungtynių, iki žaidėjų pasąmonės. Taip kad, bet vėlgi sakau, gerai kas, gerai baigėsi. Šiandieną buvo įvarčiai įmušti baudos situacijomis. Turbūt nedažnai pavyksta per vieneres rungtynės įmušta buvo įvarčius, būtent taip. Kas be ko, bet tai sakau. Dabar apie rungtynę sunku šnekėti, bet nebuvome aštrus, nebuvom. Trūko visko, trūko, bet manau, tai yra galva visų pirma, tai yra galva. Nuo galvos viskas prasideda. Žuoja figurėdo, Mikuckis su traumelėmis šiandieną buvo savaitgalį. Davim pailsėti. Jau turėtų būti. Sulaukim savaitgalių ir pamatysim.